Ši diskusija yra diskusijų ciklo dalis, tai yra ne pirmoji diskusija, jau apdiskutuota seniau buvo lazerinis 3D spausdinimas odontologijoje, šiuolaikiniai kosmetikos industrijos iššūkiai ir panašiai. O šiandieną labai kviečiu visus sužinoti daugiau kartu, pasikalbėti ir padiskutuoti apie saulės celes ir biokuro elementus ateities energetikoje. Jei norite daugiau sužinoti apie inovacijų klubą ir dalyvauti ateities renginiuose, kviečiu prenumeruoti naujienlaiškį, kurį turėjote gauti kartu su renginio nuoroda ir taip pat inovacijų klubo naujieną sekti Vilniaus universiteto socialinių tinklų paskyrose, pavyzdžiui, LinkedIn ar Facebook'e. Ir dar turiu priminti ir netgi perskaityti dėl tikslumo, kad šis diskusijų ciklas yra ES struktūrinių fondų lėšomis finansuojamo projekto antrepreneriško požiūrio ir verslumo kultūros skatinimas Vilniaus universitete dalis. Taigi, kaip vyks pati diskusija? Šiandienos susitikimą pradėsime nuo diskusijos dalyvių mokslininkų pranešimų. Jie papasakos apie tai, kokius tyrimus vykdo, kas jiems yra įdomu, kokios inovacijos vyksta jūsų srityje ir panašiai. Po pranešimo, aš kiekvieną pranešėją pristatysiu, po pranešimo seks diskusija, kurioje sužinosite tokių įdomių dalykų, pavyzdžiui, ar apskritai Lietuva yra tinkama šalis plėtoti saulės energetiką. O jau po diskusijos vyks klausimo atsakymų sesija. Klausimus galite užduoti apačioje, matote tą vadinamą į chat boxą. Aš po diskusijos mokslininkams juos įgarsinsiu ir jie jums į tos klausimus atsakys. Labai raginu visada klausti klausimus, kurios norite, ir būtų labai gerai, jeigu tai dar kartu prie klausimo pridėtumėte, kam tą klausimą skiriate, jeigu, sakykime, iš klausimo ir taip nėra savaime aišku. Ir dar labai svarbu pasakyti, kad diskusija yra įrašinėjama ir joje dalyvaudami jūs tam neprieštaraujate. Ir galbūt jau nieko nelaukus, reikėtų ir pradėti nuo pirmojo mokslininko pranešimo. Kviečiu Vilniaus universiteto fizikos fakulteto cheminės fizikos instituto mokslininką, daktarą Kristijoną Genevičių, pristatyti savo vykdomus mokslinius tyrimus. Kristijonai, sveiki. Eteris jūsų. Sveiki, tojo aš pakrausiu skaidres. Taip. Matote, ar ne? Taip. Visi matote, taip. Taip, tai kaip jau minėjo. Jau kaip minėjo, esu iš cheminės fizikos instituto, kuris irgi ne tik tai mūsų viena grupė, kieto kūnų fizikos grupė, užsiminėtom organinėm medžiagom, čia praktiškai visas mūsų institutas ant šitų medžiagų bazuojasi arba panašių tyrimų. Tai vieni gal ten spektrus labiau žiūri, kiti modeliuoja tokias sistemas. Taip, aš šiandien pašnekėsiu apie organines medžiagas, apie organinius puslaidininkius ir jų panaudojimo galimybės saulės energetikai. Na, pabandysiu apžvelgti, kuogi jos skiriasi nuo mūsų įprastinių. Ir kokį galėtų galbūt, kokį potencialą turi saulės energetikoje, ar ne? Na ir užbaigsiu būtent tuo, ką apibūdinamas tuos dalykus, kuriuos mes patys betarpiškai užsiminėjom mūsų grupę. Taip, tai visų pirma, tai, ką mes dabar elektronikoje turim, tai yra dauguma tų medžiagų yra puslininkinis ir yra neorganiniai kristalai. Nu, tokie kaip, pavyzdžiui, silicis, ar ne? Na, tose medžiagose pas mus vyrauja pakankamai stiprus cheminiai ryšiai, tai yra kovalentiniai arba ten joniniai ryšiai. Na ir dėl to mes turime pakankamai aukštas lydymosi temperatūras, tos medžiagos yra kietos, trapios, ar ne. Ir automatiškai, kadangi mes auginam kristalinės struktūras, reiškia, tobulai suorientuotas, tobulos struktūros, pas mus gaunasi pakankamai dideli prietaisų kaštai, nes visi auginimai praktiškai ir prietaisų gamyba vyksta vakuume, ar ne. Tai mes iš esmės negalime turėti didelio ploto labai prietaisų, ar ne, mes apriboti savo aparatūras. Na, jeigu konkrečiai apie celę šnekėti, va čia kaip mes matome apačioje, va trys tos monokristalinės silicio, polikristalinės ir amorfinės silicio celės, ar ne? Na ir labiausiai paplitusios yra monokristalinės silicio celės, taip, bet jų kaina yra gamybos kaštai truputį desni ir siekiant sumažinti kaštus, taip pat tyrimai daromi, va reiškia, ir gaminamos polikristalinės silicio celės ar amorfinės. Na dabar ką
kas tos organinės medžiagos, reiškia, apie kurią šneku, tie organiniai puslinkiai. Tai buvo jau pakankamai senai pastebėta, ten 6-ame, 10-ame ar 5-ame, reiškia, kad organinės medžiagos turintis tas pijungtis, jas pakankamai lengva sužadinti ir nu, tokios sistemos galėtų būti irgi kaip įprastinį, naudojami kaip įprastinį puslinkį. Ar ne? Skirtumas pagrindinis privalumas tokių medžiagų yra tai, lyginant su tom klasikinėm medžiagom, kad jos dauguma iš jų yra tirpios organiniuose dirpikliuose. Ir todėl pas mus atsiranda galimybės, reiškia, formuoti didelio ploto reiškia, įrenginius, nes nereikia jokio vakumo. Taip. Čia mes viršui turime tarkim, formavimą išsukimo būdu, arba angliškai spin coating, čia mes turime dip coating, tai yra panardinimo būdu. Na ir jeigu naudoti tą technologiją roll to roll, tai yra iš rytinio į rytinį, dažniausiai naudojamas tas daktaro peilio metodas. Na, taip pat yra visą eilę galima naudoti, kadangi iš tirpalų gaminame, mes galim naudoti visą eilę technologijų sluoksniam gaminti, tokių kaip nu, atėjusių tų technologijų iš spausdinimo elementaraus, ar ne? Na, čia pavaizduota šilkografija. Taip, tai kaip matome, tos molekulės turi tas pijungtis turėtas, dvigubas jungtis. Na ir va tokioj sistemai mūsų elektronas gali, jeigu mes jį sužadinsim, jis bus delokalizuotas per visą molekulę. Tai galės laisvai judėti. Problemos jam atsiras tuomet, kai jam reikės peršokti kitą molekulę. Na, kitas privalumas tokių medžiagų apart tirpumo yra tai, kad tas molekulės modifikuojant ar prijungiant kažkokias šoninės grupės, mes galime pakankamai stipriai keisti tam tikras jų savybės. Na, šiuo atveju parodytas, kaip gali kisti medžiagos laidumas. Laidis reiškia prijungus vieną ar kitą šoninę grupę. Tai, kaip matote, išsimėtimas laidumų eina ten per keletą eilių, ar ne? Taip. Tai va, dabar jeigu mes lyginsim tas medžiagas, tai ką mes turim su to medžiagom, kurios yra klasikinėje elektronikoje, tai mes turime taip. Visų pirma, gali būti ženkliai sumažinti gamybos kaštai. Adaptyvumas, tai jau ką rodžiu, kad laidumas, pavyzdžiui, ar reiškia, šviesos sugertis gali būti keičiama prijungiant tam tikras šoninės grupės. Paprasta gamyba iš tirpalų, taip, lankstus sluoksniai gali būti, nes mūsų molekulės nėra jau tokiais stipriais cheminiais ryšiais viena su kita sukabinta. Na ir atsiranda ta galimybė didelio ploto prietaisus gaminti. Taip, koks yra trūkumai didžiausi? Tai yra degradacija tokių sluoksnių, kaip ir bet kokia organinė medžiaga. Šitos organinės medžiagos pas mus linkusios oksiduotis ir su laiku jos praranda savo savybės, tos, kurios mums reikalingos. Kita problema, tai va šita problema irgi, aišku, ne visos medžiagos vienodai degraduoja, bet šita problema sprendžiama dažniausiai mūsų sluoksnius inkapsuliuojant, tarkim, patalpinant ar per dviejų stiklų, ar kažkaip kitaip, neleidžiant, tarkim, deguoniui ar drėgmei prieiti. Kita problema daugios sluoksnius darinių gamyba, tai yra, kai mes, jeigu iš tirpalų norime du sluoksnius suformuoti vieną virš kito, pas mus atsiranda tokios, na, tokia tikimybė, kad pas mus viršutinį sluoksnį formuojant, patirpintas bus apatinis. Ar ne? Siekiant tai išvengti, čia irgi problema sprendžiama pakankamai, na, ne tai nenoriu pasakyti nesudėtingai, bet sprendžiama gaminant skersaryšinamus sluoksnius. Tai yra, padaromas sluoksnis išlėjamas ir įskersaryšinamas, tai yra sudaromas papildomas cheminės jungtis ir tas sluoksnis tampa nebe tirpus. Ir ant viršaus jau galima konstruoti toliau prietaisą. Pagrindinė, viena iš pagrindinių bėdų yra mažas krūvininkų judris. Na, judris aplamai yra parametras, kuris pas mus nusako, kaip greitai krūvininkai juda per medžiagą. Taip. Ir va šiuo atveju pas mus per tas organinės medžiagas tie elektronai ir skylės juda žymiai lėčiau. Tai yra todėl, kad pas mus mes neturime labai gražios struktūros tas medžiagos, jinai amorfinė yra. Ir jeigu tas krūvininkas dar pakankamai greit gali judėti per pačią molekulę, tačiau tie šuoliai į kitą molekulę greta esančią būna dažniausiai apsunkinti. Taip, kažkiek tai laiko. Sakykime, reikia, kad jis susikauptų ir peršoktų ten toliau. Tai iš to ateina iš esmės ir panaudojimai, kur galėtų būti tokios medžiagos naudojamos. Aišku, tarkim, kažkokių integrinių grandinų konstravimai jos yra netinkamos, nes dėl savo mažo krūvininkų judrio. Tačiau, tarkime, elektroninio popieriaus ar saulės baterijose, skystų kristalų monitorių valdymui, tokios medžiagos galėtų būti naudojamos. Taip, ten, kur reikia didesnio ploto ir netokio didelio krūvininkų judrio. Čia jos galėtų nugalėti. Na, tai vat, būtent vat, tokie prietaisai ir yra. Tai yra fotovoltaika, taip, saulės baterijos, lankstus ekranai. Na, ir identifikaciniai išmaniosios pakuotės. Tai yra identifikacinės žymės spausdinamos ar klijuojamos ant prekių. Dabar, kuogi tie organiniai saulės elementai, kaip jie konstruojami, kas čia per ir kaip jie veikia. Taip, na, pirmasis tas prietaisas buvo padarytas, vienas iš pirmųjų, kur pastebėtas foto, reiškia,
po to voltinis efektas, tai buvo irgi pagamintas labai panašių principų kaip ir klasikiniai silicio elementai, tai yra mes turim P tipo medžiagą, mes turim N tipo medžiagą, mes apšviečiam ir turėtų pas mus elektronai per N tipo medžiagą ateiti į šitą elektrodą, ne, o P tipo medžiagą, oi, atsiprašau, į viršų. Taip. Tačiau buvo pastebėta, kad tokia pas mus struktūra veikia labai neefektyviai. Taip. Labai mažas buvo efektyvumas. Ir tai yra todėl, kad tokioje struktūroje organinėse pas mus ne tai, kad generuojamas iš karto laisvas elektronas ir skylė, kurie po to gali judėti, ne, ir sukurti tampų skirtumą ar tenai potencialų skirtumą ar sukurti srovę. Pas mus generuojama eksitonai. Tai yra elektronų ir skylių poros, kurios yra susietos, taip. Tas elektronas tai turi gerokai daugiau energijos negu prieš tai, nesužadintas, bet jis pilnai nuo savo skylės nepabėga, nuo tos generacijos vietos. Ir ta rekombinacijos tikimybė, reiškia, yra pakankamai didelė, kad tas elektronas grįž pas savo tą skylę, iš kurios pabėgo. Reiškia, norint, kad tas eksitonas gerai skiltų, reikalingas iš elektrinis laukas. Na, tas elektrinis laukas tokioje struktūroje yra kaip tik vat šita riba, ne, kažkur tai, tarp tų dviejų medžiagų. Reiškia, mes galim generuoti čia, mes galim generuoti čia, bet tas eksitonas, kurio difuzijos nuotolis maždaug yra keletas dešimčių nanometrų, jis turbūt nepasieks, arba su labai nedidelė tikimybė, kad jis pasieks šitą ribą ir tuomet skils. Reiškia, mes daug turėsime neefektyviai sugertos šviesos. Ne? Na ir buvo nagrinėjama, kaipgi galima pagerinti tą fotogeneracijos efektyvumą tokioje struktūroje. Na ir čia buvo tokios, va, pasiūlyta tokia struktūra, čia kur dešiniai pasmai parodyta, iškia tokias kaip šukas formuoti, ar ne? Ir jeigu mes padarysime, kad atstumai tarp tų šukos dantelių būtų maždaug taip palyginami su tuo eksitonų difuzijos nuotoliu, taip, tai bus labai didelė tikimybė, kad tas eksitonas, ta pora elektronų skylės, pasieks tas tarybą medžiagų, taip, tada elektronas peršoks į vieną medžiagą, skylė pasvyks kitoj, ir jie taip sėkmingai prasilenkdami iškeliaus į skirtingas pusės. Ir turėtų būti ir didelės srovės, ir didelis fotogeneracijos efektyvumas. Taip. Problema yra kokia, nu, tokią struktūrą pagaminti dideliame plote yra pakankamai sudėtinga. Taip. Buvo bandymai kurti, tačiau jie taip ir apstojo. Na, praktikoje įvyko, reiškia, viską žmonės daro paprasčiau, pradėjo daryti paprasčiau. Jie tokios struktūros ir nebandė kurti. Tai yra, paimtos buvo abidvi medžiagos, ištirpintos, išmaišytos ir tiesiog išlieta. Padaromas sluoksnis ir suformuojami elektrodai. Taip. Tai kasgi darosi? Ir buvo pastebėta, kad tokioje struktūroje pas mus tas krūvininkų parų išskyrimas pakankamai efektyvus. Taip. Dėl ko taip yra? Todėl, kad jeigu mes eksitoną va šitoje vietoje sugeneruojam, taip, mes turim, kai iš medžiagų mišinio mes liejame sluoksnį, pas mus pasidaro kaip, na, toks kaip, kaip čia pasakyti, viena nebūtinai susiformuoja labai mažos salelės tų medžiagų, ne pavienės molekulės būna, o jos tokios susima tai klasteriukus. Ir reiškia, jeigu pas mus eksitonas, kuris va čia va sukurtas, per savo judėjimą prieš išnykimą pasiekia mūsų tarybą, taip, va tarp medžiagų, pas mus, tarkime, elektronas peršoka va į akceptorių, akceptorinę medžiagą, skylė lieka donoriniai, ir po to jos sėkmingai išjuda. Taip, reiškia, suformuojamas toks atsitiktinė tūrinė heterosandora, ar ne? Na ir taip pat buvo pastebėta, kad tokia struktūra pas mus gerokai sumažėja rekombinacija. Na tai pakankamai lauktinas rezultatas, nes iš esmės yra taip, kad nu, jeigu mes turim skylę čia ir jinai juda per mėlyną medžiagą, ne? Jeigu mes turim elektroną, kuris juda per šitą raudoną medžiagą, šansas, kad jie elektronas su skylė susitiks, yra pakankamai mažas, ar ne? Nebent kažkur tai gali vykti, pavyzdžiui, prie šitos ribos, ar ne? Bet jau krūvininkų judėjimo keliai yra atskirti, reiškia, rekombinacijos tikimybė yra sumažinta. Na, kuogi tokia va struktūra skiriasi nuo šitos, kur dešiniai rodžiau, ar ne? Mums, kad tokia struktūra vat, mūsų efektyviai veiktų, dar reikia ir papildomų sluoksnių. Tai yra, mums reikia tokių selektyvių laidumo sluoksnių, ties, kurie stovės prieš mūsų elektrodus. Ir, tarkim, va čia pas mus parodytas, reiškia, invertuota ir neinvertuota celė. Ir šiuo atveju mes va, turime prie mūsų vieno laidaus elektrodo mes turime skylių pernašos sluoksnį, per jį gali tik tai skylės pradėti, to mūsų aktyvus sluoksnis, o po to tik tai va, tas buferinis, kaip čia parašyta, reiškia sluoksnis, per kurį gali judėti elektronai. Tai va, mes užblokuojam skylės, kurios čia generuojamos, kad jos išeitų tik tai į vieną pusę, tenais tarkim, o elektronai eitų tik į tą pusę.
tokie va, papildomi blokuojantys sluoksniai, kurie va tokioje struktūroje tai va, būdavo realiai va, va šitose vietose. Va, na tai nuo ko priklauso efektyvumas tokiai struktūrai? Tokioje struktūroje efektyvumas pas mus priklauso nuo natūralumo sugerties, kurią mes na, galim iš principo nelabai galim, galim tiesiog parenkant teisingas medžiagas parinkti tokį, kokį reikia. Kitas, jeigu mes jau tą sugertį parinko, mums tenka dirbti tada su padaryti taip, kad tie krūvininkai efektyviai atsiskirtų medžiagoje ir kad jie būtų be rekombinacijos nueitų iki mūsų elektrodų. Taip, tai turim sužiūrėti krūvininkų atskirimą ir pernašą. Nuo ko ta krūvininkų atskirimas ir pernaša priklauso? Na, tai priklauso nuo tos makroskopinės tvarkos, nu, vat, būtent nuo vat, šito sluoksnio sričių išsidėstimo, jų dydžio. Taip. Tai vat, nuo šitų dalykų, pas mus, nuo tos makroskopinės tvarkos, pas mus ir priklauso ta vat, mūsų pernaša, tai yra kaip krūvininkai greitai judės, o taip pat kaip jie judės, rekombinuos ar bus efektyviai generuojami. Tai tarkim, generacijai mums reikia smulkių sričių, tačiau kad jie efektingai išeitų iš bandinio nerekombinavimo, mums reikia ir stambių sričių. Tai reiškia, mūsų sluoksnis turi turėti ir smulkes, ir stambias sritis. Taip? Nuo ko priklauso, kokias mes tas sritis gausim? Aišku, priklauso nuo to, kaip tos tarkim, molekulės tarpusavį sąveikauja. Ar tos sąveikos jėgos yra panašios, ar pakankamai skirtingos. Jeigu jos bus labai skirtingos, mes turėsim, na, medžiagos praktiškai tarpusavį nesusimaišys ir mes turėsim labai didelius domenus. Taip? Jeigu medžiagos gerai maišosi, mes turėsim labai smulkius. Taip kad mums reikia kažko tarpinio. Na, bet į tų sričių dydžius taip pat galima įtakoti ir, reiškia, gaminant sluoksnius, tai parenkant atitinkamus tirpiklius, parenkant gamybos technologijas, tirpalo kompozicijas, koncentracijas, o taip pat galima keisti kažkiek tai ir po gamybos, tarkime, apdorojant ar temperatūrą, ar tarkim, tirpiklio garais, tai yra duodant šiek tiek daugiau šansų toms molekulėms persitvarkyti. Taip. Na ir automatiškai, jeigu mes turime turėti ir smulkes, ir stambes kritis, natūralu, kad tokia būsena nėra termodinamiškai labai stabili, taip. Ir atsiranda tai, kad pas mus vietoj tos dar oksidacinės degradacijos, taip, atsiranda ir morfologinė degradacija, atsiprašau čia, morfologinė degradacija ir pas mus medžiaga laiku einant gali keisti savo vat, tų sričių išsidėstymą, taip, iškia gali keisti efektyvumas. Aišku, gali tiek gerai, tiek į blogą, na, bet dažniausiai viskas eina į blogą. Dabar pasižiūrėjus, kurioje mes čia vietoj esam su šitom celėm, tai vat, mes esam, vat, jeigu čia matote mano ranką, tai vat šitoje vietoje, tai 17,4%, būtent su šitom turiniam heterosandurom. Na, kaip matot, prasidėjos maždaug apie 2000 metus. Buvo kažkur tai apie 12, praktiškai efektyvumas tam beveik 10 metų nekito, nu, gal ne 10, truputį mažiau. Na ir vėl dabar gavo, atėjo į šitą rinką truputį naujos medžiagos, nauji konstravimo principai ir va, dabar jau per paskutinius, ten nežinau kiek, nepilnus keletą metų pas mus, reiškia, tas efektyvumas kilstelėsi nuo 12 kažkur iki 17%, kas yra tikrai pakankamai stambus kilimas. Na, kokie čia konkurentai, jeigu taip žiūrėti, ar ne, rinkoje, tai, nu, natūralu, pas mus yra šitie mėlyni kvadratukai, tai yra kristalinis silicis, arba galima lyginti irgi su polikristaliniu siliciu ir amorfiniu siliciu. Tai amorfinis yra pas mus žali rutuliukai, o multikristalinė, tai čia yra kvadratėliai atviri. Tai kaip matome, mes pakankamai esam arti amorfinio silicio, taip, čia net viršijo, taip, bet čia aišku, tai nereiškia, kad tokios celės gaminamos pramoniniu būdu. Na ir dar aišku, iki kristalinio silicio yra tolokai, taip. Žiūrėjom toliau. Na, tie organiniai sluoksniai ne tik naudojamės tokiuose turinėse heterosandorose, bet naudojame taip pat ir dažai jautrintose celėse, taip. Čia vat, turime nuotrauką iš Lozanos konferencijų centro, kur visa siena vat, yra papuošta tom dažais jautrintom celėm. Na, ir taip pat tie sluoksniai organiai taip pat naudojami ir perovskitinėse saulės celėse, kurios yra šiuo metu labai populiarios ir rodo labai staigų efektyvumą augimą. Taip. Tai vat, irgi organiniai sluoksniai būna tik vietoj skilių pernašos sluoksnių arba dėl ten, kur elektronų pernašos sluoksnis. Čia vat, tos organinės medžiagos irgi dažnai būna. Na, Taip, nu, aš čia, kaip jau sakiau, irgi tą pačią funkciją, kaip ir turinės heterosandurose atlieka, tai yra jos, yra selektyvaus laidumos rytis, kurios blokuoja ar skilių, ar elektronų išėjimą iš sluoksnių. Na, tai dabar,
kas svarbu, kuriant tuos elektrinius prietaisus, ne, fotoelektrinius prietaisus ir saulės celes ypatingai, ir kuo mes užsiemam. Tai norint kurti tuos efektyvius prietaisus, taip, mums svarbu energetinių lygmenų, reiškia, padėtis. Taip. Mums reikia, kad jeigu mes daugias sluoksnę struktūrą darom, kad tarkim ir mes numatom, kaip pavyzdžiui, šitoj schemai, taip, kad pas mus elektronai turi judėti vieną pusę, skylės į kitą. Tai automatiškai pas mus turėtų būti, nu ne automatiškai, bet mes norėtumėm parinkti tokias medžiagas, kad nebūtų nei elektronų, nei skylių judėjimų, jokių barjerų. Taip. Tai vat mes matuojame tos lygmenis, taip, ir atitinkamai schemikams sakom, vat, ką medžiagoje pakeitus, kaip tie lygmenys pakito, ar ne? Ir tai leidžia jiems truputėlį kažkaip tai susiprognozuoti, kas bus, ką sintetinti toliau. Kitas dalykas, kur irgi svarbu vertinti praktiškai vis medžiagom, kurios planuojama naudoti elektronikoje, tai yra krūvininkų judris, jų priklausomybės nuo elektrinio lauko ar temperatūros. Taip. Nes tarkim, jeigu saulės celės, jos irgi nulėmė pas mus, kokią mes ten tą maksimalią trumpą jungimo srovę galime išgauti. Taip. Tai vat srovė taip pat nulėmė pas mus ar ir įtampą rekombinaciniai procesai. Taip. Tai yra kaip ar kiek daug mes tų krūvininkų prarandam po fotogeneracijos. Taip. Na ir norint vat, šitos tyrimus daryti, tai ką mes patys, kuo mes užsiemam, tai mes ir užsiemam sluoksnių ir prietaisų gamybą, nu, prietaisų gal šiek tiek drąsiai, nes dažniausiai mes, kaip čia, darom tyrimus pavienėse medžiagose, o kartais, aišku, ir prietaisą gaminam, bet, nu, pilnavertiškų prietaisų gal to nepavadinti, gal kažkoks kaip prietaiso prototipai, sakykime. Pasižiūrim, ką vienos medžiagos pakeitimas kita pakeičia prietaisą, ar ne? Tai va, turim technologijos, tam. Čia, kaip matote, mūsų inertinių judų kamera, kadangi tos medžiagos degraduoja, tai kad mes tą gamybą darom vat, inertinių judų kamerose. Homoliumo lygmenų nustatymas, va būtent, ką ir šnekėjau, tų energetinių lygmenų nustatymas, kad žiūrėti, ar medžiagos tarpusavyje gali būti suderinamos, taip. Krūvininkų judėjo matavimai, nustatymai, rekombinacijos tyrimai, laidumų įvertinimai, tad tie laidumų įvertinimai darosi pakankamai svarbus, ypač vat, kuomet šnekaina apie medžiagas atskirtas šitiems sluoksniams. Nes, tarkim, jeigu medžiaga bus nelaidi, pas mus iš perovskito atėjo fotogeneruoti krūvininkai, tiesiog kaupsis prie šitos ribos ir negalės išeidinėti. Ne? Tai vat, kad išvengti to kaupimosi, tie sluoksniai turi būti pakankamai laidus. Ne? Taip, nu ir natūralu, kadangi mes tos kartais darom ir skaitmeninį modeliavimą, tam, kad suprasti, kasgi pas mus geriau, geriau suprasti, kas pas mus vyksta mūsų medžiagose. Ne? Kaip interpretuoti eksperimento rezultatus. Nu ir konkrečiai, gal čia praleidžiam šitą. Kuo va, tai metodikos, su kuriame dirbame, taip viena iš pagrindinių yra lėkio trukmės metodika, taip, va, tai čia va, ta klasikinė TOF, Time of Flight, arba X-TOF. Nu, X-TOF tai yra tas kserografinis lėkio trukmės metodo būdas, nu, kuris, galima sakyti, kopijuoja kopijavimo aparato darbą, ar lazerinio spausdintuvo darbą. Tai metodo esmė tokia, kad mes prijungiame apie balinio lauką, apšviečiame stipriai sugeriamą šviesą, reiškia, jie pas mus prie vieno kontakto ir elektrinėme lauke jie juda. Kuomet jie pasiekia priešinio kontakto, srovės taigi krenta ir mes iš to lūžio galime įvertinti, reiškia, jų praėjimo per bandinį trukmę ir iš to įvertinti judrį. Kita metodika, kuri va, kaip tik mūsų, kurioje mes, nu, galima sakyti, didžiuojamės, tai yra krūvininkų ištraukimo tiesiškai kylančiai tampa metodas, sukurtas Gyčio Juškos. Tai yra krūvininkų ištraukimas tiesiškai kylančiai tampa, arba angliškai SELF. Na, yra įvairios ten modifikacijos ir foto, ir injekcinis. Metodo esmė kokia yra, kad privalumas su Time of Flight yra tai, kad mes galime tirti laidesnės medžiagas. Ir tuo pačiu mes galime nustatyti ir bandinio laidumą, mes galime nustatyti ir krūvininkų koncentraciją. Ir jeigu mes tos krūvininkų žadame šviesos impulsų, keisdami tą užlaikymo trukmę tarp fotogeneracijos ir ištraukimo, mes galime pasakyti, kaip tarkim krūvininkų judris priklauso nuo laiko, kaip krūvininkų koncentracija priklauso nuo laiko. Nu, jeigu žinom, kaip koncentracija priklauso nuo laiko, mes galime identifikuoti rekombinacijos mechanizmus ir spartas ir koeficientus nustatyti. Na, dar rekombinaciniai tyrimai pas mus vyksta irgi ta pačia TOF metodika, tai yra sukūrėme. Labai panašiai viskas vyksta, tiesiog intensyvumai lazerio žymiai didesni. Na, ir stebima, kaip greitai mes juos ištraukėm iš bandinio. Na, dabar va, dirbame su injekcinio celyvo modifikacija, kuri leistų mums nustatyti taip pat rekombinacijos mechanizmus ir spartas. Tai
kažkokiuose turinėse, ta prasme, turinėse tose heterosandomose. Taip. Na ir kaip jau minėjau, tas homoliumo lygmenų nustatymas, tai mes matuojame ionizacinį potencialą, taip, mes šviečiame į bandinį per monochromatorių šviesą ir stebime, kuomet pirmieji elektronai bus išmušti iš bandinio. Tie elektronai patenka pas mūsų matavimo celę, kur elektrinėme lauke sukuriamas išlydys ir tuomet fiksuojama srovė. Na ir va, keičiam bangos ilgį, taip, arba kvanto energiją ir stebime, kada pirmieji elektronai išlieks. Na ir pagal tai mes randam ionizacinį potencialą. Nu, žinant ionizacinį potencialą ir žinant iš sugerties spektrų atstumą nu, tarp homo ir liumo lygmenų, mes galim nusakyti abiejų tų lygmenų padėtis. Tai va trumpai gal tiek, kas tos celės ir kuo mes užsiimam. Ačiū. Dėkoju labai mokslininkui Kristijonui Genevičiui už įdomų pranešimą. Tikiuosi, visi jau ruošiate jam klausimus, kuriuos galėsite užduoti po dar vieno pranešimo ir po diskusijos. Juos galite užduoti viso šio renginio metu. O dabar nieko nelaukusi, kviečiu Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro biochemijos instituto bioanalizės skyriaus vadovą daktarą Marių Dagį ir noriu, kad jūs paklausytumėt jo pranešimo apie biokuro elementus ir jų panaudojimo sritis. Ekranas jūsų. Ačiū labai. Kol įjungsiu prezentaciją, noriu pirmiausia labai padėkoti, kad leidžiu pristatyti ir sudalyvauti tokiam įdomiam diskusijų renginyje. Pasinaudojimus progas, norėčiau pašnekėti apie biokūro elementus, nu, kaip buvo suformuluota ateities energetikoje, bet esmė tame, kad biokūro elementų įvairių yra, kalbėsiu būtent apie fermentinio tipo, pamatysit vėliau, kas tas yra. Ir be abejo, norisi pasinaudoti progą, paaiškinti, už ką Lietuvos mokesčių mokėtojai moka pinigus ir kaip mūsų skyriui sekasi dalyvauti šitą temą. Pradėkime nuo to, kad reiškia visą tas sprendimas biokūro elementų ir panašiai yra skirtas maitinti implantuojamam prietais. Tai yra, jų daugėja, yra prasidėjo nuo visokių tenai dirbtinių širdžių, dabar yra visokių stimuliatoriai, insulino pompos ir panašiai. Jiem visiems reikia, jeigu tu juos į kažkaip tai įsiūni į žmogų ar dar kažką, jiem reikia kažkokio tai maitinimo šaltinio. Tai gali būti keli. Gali būti baterija, kuri kažkada baigėsi, gali būti, pavyzdžiui, indukciniu būdu perduoti per kokią nors apvijas, ta prasme, iš išorinio generatoriaus, bet vienas iš sprendimų būdų yra biokūro elementas. Čia paimu iš vieno straipsnio kaip tik labai tokia įdomi diagrama, kur žmogaus organizme galima tikėtis kokios energijos rūšių. Tai, jeigu tu nori pasimaitinti kažkaip tai kažkokį elektrovarą turėti, tai gali taip iš rankų judesių, pavyzdžiui, kaip laikrodžiai savaime užsivedantis žingsnio energiją, kraujo spaudimo galėtum pasijungti, kūno šilumos nėra tiek daug, bet irgi galėtum, bet su temperatūrinės prietaisis yra problemų su temperatūrų gradientais, bet kas įdomiausia yra biocheminis kuras, nu, tai yra, pavyzdžiui, gliukozė. Žinom, kad organizmas gamina savo energijos poreikiam patenkint labai daug tokių aukštos energijos junginių. Aš čia kaip išrinkau kokius prietaisus pavyzdžius, kiek mums reikėtų tos energijos panaudoti kažkokiem praktiniam prietaisam. Esminis momentas tas, kad jeigu kalbėtume apie baigiančias baterijas, kuris neįkraunamas, ar kažkokius reikia išimti ir taip toliau, tai iš tikrųjų, jeigu panašiai 20 mW pastoviai generuoti, reikia į organizmą implantuoti kokį kilogramą ličio energijos baterijos, kad bent keliam metam. Arba tu turėtum iš naujo kiekvieną kartą tą nu, persiūti ir panašiai. Tai einam prie biokūro elementų. Tai yra bandymas įeiti šitą problematiką per tokį dalyką. Reiškia, kaip minėjau, aukštos energijos junginiai yra tokia kaip gliukozė ir deguonis iš esmės. Deguonis yra aukšto potencialo substratas, kuris redukuojamas į vandens, o gliukozė oksiduojama į gliukurono laktono rūgšties.
Patys pirmi bandymai čia yra netgi patentas nuo 70-tų metų ir panašiai, reiškia, kaip yra stengiasi daryti. Čia yra panaudojami fermentai. Visa šita biokūro elementų idėja kilo iš biojutiklių srities, kur fermentai yra įjungiami į kaip atpažinimo elementai, kaip selektyvus katalizatoriai, kurie šitą reakciją, kuri vyksta labai specifiškai, jis kažkokiu būdu elektronai yra perkeliami į elektrodo paviršių. Bet šiuo atveju, jeigu tu nori išgauti didelį galios tankį, tai reikia padaryti daug tokių dalykų. Tai pirmiausia, tau netinka jokia medatorinė sistema, nes jis turi būti atsorbuotas, negali niekur nuplaukti, visą tai implantuojama, jis iš vis niekas negali niekur plaukti, viskas turi būti kietai pririšta. O fermentai, kaip ir visi baltymai, nelabai mėgsta būti atsorbuoti ir kažką dar kokią funkciją veikti. Ir šitoje vietoje sprendimas yra, pažiūrėjau, nanostruktūrizuoti aukso elektrodai su imobilizuotais fermentais. Nes auksas yra labai gera elektrodo medžiaga, palyginti, pažiūrėjau, su anglimi ir taip toliau, kad tu gali išploninti ir panašiai ir taip toliau. Ir šitoje vietoje pradėsiu kalbėti apie deguonės biokatodus, nes problema yra ant abiejų elektrodų, kaip yra sprendžiama. Tai va šitoje vietoje yra labai nedidelė klasė fermentų ir daugiavarės oksidazės, kuris tu galėtum uždėti ant aukso nanodalelių paviršiaus ir jisai galėtų tiesiogiai, kaip sakant, teigiamai poliarizuoti elektrodą. Čia beje toksai keistas dalykas, biokatodai šiaip iš tikrųjų teigiamai poliarizuojasi, bet katodai šiaip turėtų būti neigiami, bet tokia yra nomenklatūra. Ir va čia mes, mūsų skyrius pradėjo dirbti su švedų kolegomis ir buvom pirmieji, kurie pamatė šitą galimybę lakazijams, tai yra viena iš tų daugiavarių oksidazijų, tokie elektrodai. Čia, pavyzdžiui, kaip yra parodyta. Čia yra, kai nėra fermento nanostruktūros, tai reiškia ir srovė, ir teigiama, ir neigiama, yra maždaug vienodai. Čia to tarpo elektrodas, kai jisai yra į aukštos poliarizacijos, fermentinė reakcija nesugeba išlūpti elektronų, bet kai mažini potencialą, jisai pabiškai jau pradeda sugeba ištraukti jos, kaip sakyti, o energijos užtenka. Ne? Ir kaip kontroliai, čia mes kai įdedi lakazės inhibitorius, kuris sustabdavo iš esmės šitą sritį, gaunasi, kad atsakas vėlgi plius minus neutralus ir dar šiai įdomu tai, kad pamatai redoks aktyvumą būtent tą vienos srities. Čia buvo 2010 metais, nuo to laiko, kaip sakyti, visi judėjo čia į priekį ir mes tame tarpe ir jau 14 metais su kita lakazė buvo jau tokie elektrodai, kurie tikrai galingi, to jeigu nori pamatyti visą jo aktyvumą, tau reikia papildomai įvesti deguonies ir sukti elektrodą, kad tu galėtum matyti maksimalų jo greitį. Bet tada su deguonim yra tokia problema. Tai reiškia, deguonis nėra daug. Ir ne tik, kad nėra daug, čia yra grafikai. Čia yra deguonės, reiškia koncentracija, čia kraujo tekėjimo greitis. Ne? Jeigu jis viskas stojasi, labai labai mažą gali energiją generuoti. Čia yra kaip grafikas yra deguonės parcialinio sriegio. Čia yra nuo atmosferos einant iki mitochondrijos, dėl to, kad jos tiesiog labai nedaug. Ir čia labai gražus pavyzdys, čia kolegų bandymas. Reiškia, čia yra aktyvumas 100% biokūro elemento, einant laikui. Ne? Čia yra buferiniam tirpalė standartiniam su kažkiek glikozės. Čia yra cerebro spinaliniam skysti ištrauktam. O čia jau žiūrkės smegenysė. Ir va čia vat įdomus dalykas. Užtenka tik tai paliesti patį elektrodą, jis iš karto atsistato 100% jos srovė generuojasi ir vėl jis įsėda. Tai va čia yra deguonės problema. Ir mums pavyko per kelis metus, čia buvo didelis tyrimas, mums šitoje vietoje dalinai išspręs problemą taip, kad kai nori išspausti kiekvieną energijos kvantą, jeigu galima pasakyti iš to viso tą dalyką, mums pavyko fermentą atsorbuoti taip, kad jisai apėjo tą vieną sritį, kur ir čia yra du fermento aktyvus centrai, kur šiaip iki šiol buvo neišvengiama. Ir ką tai reiškia? Čia yra schema.
Reiškia, net jeigu inhibuojama yra T2, T3 sritis arba pH yra aukštinamas ir panašiai, kai elektronai per T1 sritį eina, yra tam tikroje vietoje, jau yra, jis nebegali peršokti kalniuko, o mūsų atveju jisai yra sėkmingai peršokmas, elektrodas veikia ir kaip sakyti, sistema veikia. Ir pavyko išleisti straipsnį Energy Environmental Science, impact factoris 33. Tai liudė apie problemos mastą. Apie bionodus kalbant, tai čia problemų daug nėra. Pavyzdžiui, mes turim iš profesoriaus Rolando Meškio skyriaus išskirtą glipozės dehidrogenazę. Ir jos srovė yra ribojama praktiškai tik tai substrato difuzijos, fermentinis katalizės greitis vyksta greitai ir, kaip matote, generuosi pakankamai aukštos srovės. Čia kadangi miliamperai iš kvadratinio centimetro, tai čia palyginti su biojutikliais ar panašiam taikymu, tai srovės yra 1000 kartų didesnės. Čia kaip pavyzdys yra kitas, iš yra glicerolio maitinamo biokūro elementas, aš norėjau kaip įdėti kaip nuotrauką, kad kaip tos maždaug atrodo dirbtinėse sistemose. Iš kitos pusės problema tos degonijas ir panašiai yra sprendžiama integruojant visą tą sistemą į kondensatorius. Tai visai logiška schema, nes vartotojas ne visada jisai nori imti maksimalią energiją. Aš kiek dabar mačiau ir naujausiuose MacBook'ose, kažkaip taip tas pakrovėjas yra silpnesnis netgi negu iš tikrųjų jisai reikalavimo, nes pamatė turbūt inžinieriai, kad nėra jokio reikalo daryti didelį, kai yra akumuliatorius ir momentinis vartojimas gali būti išlyginimas. Tai reiškia, kai sistema veikia, jisai krūvis yra perkeliamas į biopolimerus, kurie savie kaupia krūvį, ir čia yra tipiškas pavyzdys, čia standartinė galios ir srovė, čia srovės, o čia galios tankio priklausomybė nuo potencialų skirtumo, čia yra vat, kaip įkraunamas, iškraunamas tas kondensatorius, brūkšnelis biokūro elementas. Įdomi dalis su biokūro elementais yra tas, kad šita bionodo dalis yra, tenai yra selektyvus fermentas, reiškia, mes galime iš esmės panaudoti jį ne tik kaip elektrovaros šaltinį, bet jį galime iš karto ir jutiklio prasme naudoti. Pavyzdžiui, čia vienas iš sprendimų yra įdėti jį į krūvio pompos sistemą, tai yra RCL grandinė su kondensatoriumi ir kažkokio varžą, ir iš esmės tu gali šitą pastatyti anteną ir gausi šitokio pjūklo formos atsaką, kuris jo kurio dažnis priklausys iš esmės nuo ko, nuo srovės stiprio, srovės stipris priklauso nuo koncentracijos, tai reiškia, kuo didesnė koncentracija, tuo dažnesnė šitie šuoliai. Ir tada gali tą analizuoti ir gauti tokį įdomią sistemą, jinai pati save maitina ir pati save atiduoda atsaką. Čia pačioj mūsų kolegų iš Švedijos partneriavimo su Google pavyzdys, reiškia, yra biokūro elementas yra formuojamas kaip dviejų elektrodų sistema optiniame lęšyje, kuris ateityje bus naudojamas kaip kažkokiam centre, kaip Mission Impossible tenai kažkokiam ekranui maitinti. Čia jos yra galios diagrama. Tai tiek aš norėjau, čia galima būtų šnekėti labai ilgai, kaip ką tai lauksiu klausimų, tai ačiū už dėmesį. Jūs sakote, šnekėti galima ilgai, o mes tikriausiai klausytis galime ilgai. Aš dar kartą noriu paraginti visus čia susirinkusius užduoti mokslininkam tiesiogiai klausimus, nes abu jau baigė savo pranešimus ir dabar pradėsim tokią diskusijos dalį. Kai kuriuos dalykus galbūt pakartosime, kad užakcentuotume, bet jeigu sakau, dar kartelį turit savo klausimą, užduokite juos, o jeigu ne, aš užduosiu savo. Tai mano pirmas klausimas būtų skirtas abiems mokslininkams, tai norėčiau sužinoti vat, jūsų manimo, ko reikėtų, kad tvarus energijos šaltiniai greičiau taptų pagrindiniais
ne tik Lietuvos, bet ir Europos Sąjungos ir viso pasaulio energijos šaltiniais. Kristijonai, gal jūs pirmą šnekėjot, jūs pradėkit šį kartą. Ko reikia, čia toks labai, nu, man truputį keistas tas klausimas, nu ką, jie turi nukonkuruoti tai, kas dabar rinkoje esama ir, ir tiek, ta prasme, tai turi būti ir kaina mažesnė ir, ir ilgamžiškumas bent jau panašus, ar ne, ir efektyvumas. Kol finansiškai naudinga tai nebus, tol, ta prasme, noriu pasakyti, kad vien dotacijomis čia nepraeis. Turi būti, tu turi numušti įrenginio kainą taip, kad tai būtų komerciškai naudinga. Kitaip, tai arba surasti labai nišinį pritaikymą. Pavyzdžiui, nu, vat kaip čia kolega šnekėjo apie tuos, tarkime, implantų maitinimo šaltinius, ar ne? Arba nišinės rytis, arba turi nukonkuruoti, jeigu taip žiūrint, dabar jau esamus produktus. Nu, nu kitaip ne. Tai, va, tai čia, jo, pratesiant, tai kaip ir kolegos, ir, ir mūsų, aš ir ką logiškai pastebėti, yra būtent nišinės rytis, ne? Ir anksčiau, kaip žiūrėjo, elektros energija labai globaliai, yra kažkokia elektrinė, ar yra automobilis, ar dar kažką, dabar mes ir mūsų, žinai, kaip sakyti, visą laiką reikalas yra įsprendimą konkrečiai problemą. Ir tu gali pažiūrėti globaliai į tą klausimą iš visų. Tai ką aš noriu pasakyti, tai nišiniai sprendimai yra ateitis, nu nežinau, bet, bet čia vėlgi, biologijoje mūsų, kaip mūsų, tai ten mikrovatai, milivatai, jeigu, bet vis tiek anglį kūrenam, nes reikia megavatų, nu, tai čia iš kurios pusės pažiūrėti. Dėkuoju už atsakymus, matau, turime ir vieną klausimą, netgi du, tiksliau, iš auditorijos. Juos, kaip ir minėjau, užduosiu mokslininkams vėliau, labai ačiū, kad klausėte, ir tada dar mano vienas klausimas mokslininkui Genevičiui. Ar Lietuva apskritai yra tinkama šalis plėtoti saulės energetiką? Čia toks galbūt ne tik mokslinis, bet ir mokslo populiarinimo klausimas iš vienos pusės. Na, nu, pas mus tos saulės mažiau negu, ta prasme, kokio Ispanijai, bet tai tiesiog rodo, kad pas mus tos celės, tarkim, jeigu jos atsiperka iš viso, tai jos atsipirks vėliau negu, tarkim, Ispanijai. Arba, tarkim, jeigu viskas reikalas labai ant ribos atsipirkimo, nu, tai gali būti, kad Ispanijos bus viskas okėja, pas mus ne. Taip, mes truputį į šiaurę labiau ir mes tos saulės mažiau matome, tai pas mus tokios sąlygos yra, nu, tokios problematiškesnės šiek tiek. Bet, bet techniškai sprendžiama. Nu, ką reiškia techniškai sprendžiama? Nu, viskas priklauso ne tik tai nuo tų saulės elementų, reiškia, kainos, savikainos, bet taip pat priklauso ir nuo iškastinio kūro kainų ir galbūt kažkada persivers. Čia esu matęs grafikų, kurie žadėjo persivertimą jau 20 metais. Čia maždaug 10 metais tai prognozavo, kad už 10-15 metų ten įvyks jau, kad saulės energija taps pigesnė, kad įvedus masinė gamyba, viskas piks ir iškastinio kūro kainos augs. Nu, dėja taip neatsitiko ir nu, va, tokia situacija. Taip pasme, ta ekonominė nauda ar apsimoka, neapsimoka, ne tik priklauso nuo tų baterijų gamybos kaštų, bet taip pat ir nuo kitų energijos šaltinių kaštų. Taip. Taip, kad čia nėra tokio vienareikšmiško atsakymo. Taip, pas mūsų saulės mažiau negu Ispanijoje, bet nu, gali irgi būti toks laikas, kad tai apsimokės. Ta prasme, be jokių dotacijų. Taip. Dėkoju ir dar vienas mano klausimas mokslininkui Dagiui. Jūs apie tai, žinoma, paminėjote ir savo pranešime, bet man norisi uždėti tokį akcentą ne tik tiem žmonėm, kurie dirba jūsų srityje, visiems klausytojom, kuo tiksliai yra išskirtiniai ir kaip gali būti panaudojami biokūro elementai? Nu gerai, tai buvo, suprantu jo, tai visą prezentaciją, bet aš gal pasinaudočiau progą, galėčiau pasakyti, pavyzdžiui, ko dar nesakiau, gali būti, kalbėjau apie fermentinius, ne? Yra, pavyzdžiui, bakteriniai biokūro elementai, ne? Tai galėjau užauginti bakterijas ant didelio ploto. Čia pas mus buvo siuliukai, ten matėt implantuotis, pavyzdžiui, ir čia viena iš mūsų šiaip
bandom vystyti ir tą pusę. Tai reiškia, tu gali jau didelius elektrodus. Bakterijos svarbiausia, jos gyvenant elektrodą, nes jos yra praduriamas tokiais redox polimerais į vidų. Ne? Jų gali stankiai mažesni, bet jie gali būti didesni. Tai yra sprendimas, pavyzdžiui, už, nu, Afrikoje, ne, dykumoje, tarkim, dar kažkur. Nu, dykumoje ne, nes ten saulės elementai geriau, bet iš esmės tu gali kokį nors atlieką, kuo minta te, tos bakterijos ar grybai ar dar kas nors, kas ten auga, jie naudoja kūrą atstatyti savo citoplazmos, kaip sakyti, redokso pusiausvarą ir iš to gaminė elektros energiją. Tai dar vienas nišinis sugalvojimas, pavyzdžiui. Taip pat yra irgi daug mokslininkų dirba šitoj biokūro elementų vietoj, kai jau augina chloroplastus arba chloroplastų dalis. Tai yra toks hibridas, jau būtų tarp saulės ir to dalyko. Jie, irgi, jeigu jie gyvena, jeigu jie nepatiria kokį nors atsikabinimo ten, ar panašių, ar ten faulingo problemų, tai irgi dar vienas sprendimas. Bet čia vėl galima užsinėkėti ilgai. Tai va čia, kadangi jūsų klausimų ko gero buvo prieš prezentaciją, tai va čia dar vietų, kur gali būti panaudoti biokūro elementai. Čia buvo tiesiog sudėti štrichams, kad būtų aišku visai auditorijai. Tai dėkuoju už patikslinimą ir net pridėjimą dar papildomas informacijos. Kadangi kitas klausimas mokslininkui Genevičiui ir aš tokį pat klausimą turėjau, ir matau, kad yra iš auditorijos. Pavelas klausia, kurios pasaulio valstybės pirmauja varžybos dėl aukštesnio organinių saulės celių efektyvumo? Ar pažangiausios šios srities technologijos kol kas dar vystamos centruose, ar jau yra įmanoma pradėti aktyviai įsitraukti? Nu, čia visų pirma klausimas apie aukštesnės saulės celės. Taip, jeigu mes šnekame apie dabar jau naudojamas tas silicio technologijas, tai čia viskas jau praktiškai perėjo išimtinai į gamybą ir turbūt tie nedideli pakeitimai technologijose vystomi pačiose pramonės įmonėse. O dėl kitų saulės baterijų, tai Europos Sąjungoje nemažai daroma darbų, nes buvo metu finansavimas nemažas. Taip. Aš nesakyčiau, kad čia nu, tie efektyvumai dideli, bet tyrimai vystomi, ta prasme, galutinio produkto nėra. Buvo kompanijų, kurios jau buvo žadėjo ir gamybą. Čia buvo Konarka didelė kompanija pakankamai. Konarka turėjo padalinį ir Amerikoje, ir Europoje. Nu, kažkurio metu subankrutavo, nu, neišėjo. Bet yra ir kitų kompanijos, kurios tai vysto ir žada, reiškia, gamybą. Tai nemažai tyrimų jose atsiranda, bet kokia šalis išsiskiria, sunku pasakyti, ta prasme. Paprastai tai to šalis, kurios nu, rūpinasi ekologiją ir investuoja tai pinigus. Nu. Ir jums kaip tik klausimas dar iš Eglės. Ji nori sužinoti, per kiek laiko atsiperka saulės kolektorius, kokiu tvariu būdu rekomenduotumėte žiemą Lietuvoje šildyti iš krovininių konteinerio padarytą namą. Labai praktiškas klausimas. Labai praktiškas. Visų pirma, saulės kolektorius, tai čia ne saulės baterija, o saulės, kur pas jūs, reiškia, tarpinė medžiaga šildoma saulės energija ir po to viskas eina į šildymo sistemą tiesiogiai. Per kiek atsiperka, neįsivaizduoju tokia sistema, bet girdėjau, kad jinai pakankamai neblogai veikia šildymui, ta prasme, pakankamai efektingai. Ir o kuo šildys konteinerį, aš nežinau, aš jame negyvenęs. Ir viskas priklauso iš tikrųjų, kokios alternatyvos yra. Nu, ar turite vietos pasistatyti kažkokį šildymo įrenginį? Kiek vietos turite? Koks elektros įvadas? Nu, čia, žinokit, nu, kiekvienu atveju gali būti skirtingai. Gal pas jūs sodas didelis, tu malkų daug ten, nežinau. Saulės baterijomis, nu, šildymų gal nelabai. Tai daugiau energijos generavimas, bet žiemos metu, tai ypač Lietuvoje, tai labai stipriai nukrenta generuojama energijos kiekis, ar ne. Vasarą tai visai neblogai ten, bet žiemą krenta daugiau negu, nu, kiek ten, daugiau, gerokai daugiau negu 10 kartų. Tai va, ir čia va irgi Pranciškus, va čia matau, klausė, reiškia, apie Ispaniją, kai šnekėjau, ar ne, ten sako žemesnė temperatūra. Taip, ten ta pasme yra
Ispanijoje didesnė temperatūra ir iš tikrųjų didesnės temperatūros trukdo, mažina efektyvumą, taip. Tačiau toje pačioje Ispanijoje žiemos metu vis tiek ten daugiau saulės negu pas mus. Saulė aukščiau horizonte. Tai ir tu gal sniego dangos nėra. Tai va, tas irgi labai, labai padidina iš principo Ispanijos privalumą, tarkim, prieš Lietuvą. Tikriausiai visiems labai aktuali tema, nes dar vienas yra klausimas apie jūsų minėtą elektrono pabėgimą. Tai Marius nori sužinoti, ar elektrono pabėgimas nuo skylės ir peršokimas į kitą sluoksnį priklauso nuo šviesos intensyvumo. Nu, prie tam tikrų intensyvumų gali būti, ta prasme, čia labai jau faktiškai, jeigu mes imtumėm tą eksitono migraciją po sluoksnį, tai ar eksitonės klaida gali būti, ar kas, nu, sąveikia tarp tų dalelių yra. Ir prie labai didelių intensyvumų gali būti, bet paprastai mes neturim tokių baisių intensyvumų tose organinėse celėse, nes, kaip jau ir minėjau, kaip čia pasakyti, tos, dėl to, kad pas mus krūvininkai pakankamai mažai gyvoja, mūsų sluoksniai yra pakankamai ploni. Mūsų celė dažniausiai būna kokie 400 nanometrų. Ne? Ir jinai būna pusiau skaidri. Va, ir dėl to mes iš tikrųjų nesugeriam tokių didelių energijos kiekių. Tas celė dažnai būna pusiau skaidri. Tai reiškia, rodo, nu, kaip, vat, vėlgi tą panaudojimą, nišinį panaudojimą, ar ne? Mes galim kažkus tai panaudoti tas celės kažkur tai ir pastato išorėje, ar ne? Bet tai reiškia, kad celė dar neveikia 100%, taip? Kad jinai dalį šviesos praleidžia, reiškia, tai nėra optimizuotas prietaisas. Kaip, pavyzdžiui, su silicio, kur dauguma yra sugeriama, nu, arba kaip su silicio atveju atspindima. Taip, kad čia, nu, toks labai specifinis klausimas. Kaip matote, mokslininkai nedėlį išsamiau labai atsakymo, kol laukiu aš daugiau klausimų iš auditorijos, norėčiau kitą klausimą užduoti abiems pašnekovams. Gal nuo mokslininko dagio norėčiau pradėti, kaip apskritai vertinat mokslo ir verslo bendradarbiavimą Lietuvoje ir kad nesiskūstume, tai kokios stipriosios yra pusės šios ryties? Tai, nu, aišku, gali lyginti su šalim, kurio jo nėra, su šalim, kurio labai gerai išvystyta. Aš sakyčiau, mes turim savo niuansų, kurie labai geri. Pirmiausia, ką aš tikrai pastebiu, ko nėra kitų, yra tas toksai mūsų mokslininkai ar bet kokie žingeidus jaunuoliai ar ne jaunuoliai, jie turi tą instinktyvų dalyką, kad jie nori kažką daryti. Čia atrodo labai trivialu, bet iš tikrųjų o tas norėjimas kažką daryti ir užsiemimas ant savęs, to nes išėjimas iš komforto zonos čia reikalingas, nes mokslininkui išeiti į verslą, tai yra neberašyti publikacijų, tai yra jų rašyti mažiau, visą kitą, tai yra, nu, nežinomybė ir taip yra. O mes tokių žmonių turim, tai yra stipri pusė ir pas mus dar kita stipri pusė yra fundamentinis mokslas. Reiškia, mes galim, mums visai nebūtina dalyvauti verslo struktūrą, mes galim padaryti technologiją ir parduoti. Tai yra dar dalykas. Nes, pavyzdžiui, nu, aš daugiausiai iš kredį buvau. Tai ten yra gana labai atskirta. Reiškia, arba tu kompanijoje dirbi universitete. Žinai, ir tada universitetas visiškai jam ten neįdomu, ką ten kompanija nori. Kompanija, galbūt tą profesorių kokį pasiema trumpam, žinai. Tas pas juos jau nuvažiavė į priekį. Mes dar toj labai puikioje vietoje, kad mes galim tą daryti. O ten priemonės mokslo verslo, tai gerai, pas mus yra tų priemonių, labai puiku, tikėkime, pratęs čia visą kitą. Čia jau niuansai tokie, žinai. Man viskas tinka. Mokslininkų Dinevičiai. Aš labai čia ką turiu pridurti, bet iš tikrųjų turiu pažymėti tai, kad pas mus, tarkim, ar ten fizika, ar chemija baigia žmonės, jie skirtingai, mano galva, nei kitose užsienio universitetuose, jie netampa labai siauro profilio mokslininkais. Taip? Jie, tarkim, fizikas pabaigęs su, iš mano kolegų, nemažai kas chemijos institutuose dirba ir panašiai. Mes paruošėm, mano galva, pakankamai žmonės, kurie yra, turi stiprius pagrindus ir nesunkiai gali adaptuotis į truputį ir persimokę
gali lengvai pristaikyti kitoje situacijoje. Mano galva, va, tą mes iš tikrųjų čia Lietuvoje neblogai turime. Nu ką dar? Nu. Čia, matot, visam pasaulyje tarp to verslo ir tyrimų, tai yra tam tikra skirtis, nes dabar, mano galva, įvyko tokie pasikeitimai. Tai yra, jeigu tai tokie tyrimai, kurie yra rizikingi, dažnai, nu, tarkim, organizacijos, tarkim, pramonės įmonės duoda kažkiek pinigėlio ten projektams, ar ne? Nes, nu, žino, kad ten rizika yra didelė. Čia kaip su startupais. Tu kažkokį pinigėlį duodi, žinai, kad ten daug kur neišaus, bet kur išaus, gali gražą didelę duoti. Taip. Tai vat irgi pramonės įmonės kartais irgi taip daro, tarkime, su universitetiniam tyrimo grupėm, ar ne? Ir tikisi rezultatų. Arba nesitiki net. Bet tas pašėrimas vyksta. Taip kad, nu, tokio, kad gilaus bendradarbiavimo mes neturime, bet ir užsienį nesakyčiau, kad aišku, yra vietų, kur tas bendravimas gilus ir vykdomi kontraktiniai darbai, bet daugumoje savo, kad tai yra biški mokslas atskirai, verslas atskirai. O tada plaukiant iš jūsų atsakymo, nes klausimų dar iš auditorijos nėra ir dar kartą norėčiau paraginti visus dar kartą užduoti, bet jūs paminėjote tyrimų finansavimą. Tai kaip manote, čia žinau, toks labai bendras klausimas, bet kas paskatintų įmonės investuoti daugiau į būtent fundamentinius tyrimus? Čia irgi klausimas abiems iš tikrųjų, nes tie fundamentiniai yra labai sunkiau apčiopiami tikriausiai ir sunkiau gauti įtikinti. Nemanau, kad verslas puls į fundamentiką investuoti. Visų pirma, nu, kad jis investuotų, jisai turėtų dirbti toj srity. Taip? Tai turėtų būti įmonės, kurios dirba arba vysto panašius produktus, ar ne, kuriems įdomu tai būtų. Nes nemanau, kad ar matytų perspektyvas tame versle, taip, matytų kažkokį galbūt produktą ateityje. O to, jeigu tokių priežasčių nėra, kodėl jis turėtų investuoti? Aš tiesiog taip žiūriu, nu, tiesiog iš, nes mano galva įmonės, na, nu, jos siekia pelno. Taip, ir tu, investuodamas į tyrimus, nu, tu gali įsivaizduoti, kad tikrai dalis bus, nenoriu pasakyti, kad išvaistyta, bet neduos rezultato to teigiamo jokio. Jokios pinigės gražos atgal negausi, taip? Už tai, nu, į šituos investuoja tos įmonės, kurios, nu, turi jau tam tikrą finansinę pagalvėlę savo pasidėję, taip, iš kurios gali paimti pinigėlį ir pagalvoti, nu, gerai, gal ateity šitas išaus, gal mes norim būti šito dalimi, taip? Ir pirmi gauti rezultatus, ir pirmi iššokti tą traukinį. Mariau, gal norėtumėt ką nors pridurti? Jo, man taip, nu, verslas yra, nu, kaip sakyt, nu, jie pirmiausia, ar ilgalaikį, ar trumpalaikį perspektyvą, jie žiūri pelną. Tai visiškai normalu ir tvarko. Lietuvoje, kad aš žinau, tai, kadangi tokia mūsų ekosistema dar gana šviežia, aš tiek matau aplinkui, kai tas, tai tiesiog perka žmonės, nu, iš esmės, jeigu taip stengiasi paimti ten, ar, nu, ar nebūtinai profesorių, kokį nors tiesiog daktarą, jauną doktorantą ir pasim pas save, žinai, ir tu ten daryk, čia vienas, bet iš tikrųjų ir turim daug pavyzdžių, gyvios mokslo centre yra, būtent, kai yra parduodamas arba licenzijuojamas technologijos. Ne? Ir tai yra, tada be abejo, kai tu licenzijuoji technologiją ir kartu su paketu eina, vadinkim, tos praktinės žinios, tai reiškia ta komanda, nu, jis ten padės kažką, tai pasakys, kaip čia ką, kur reikia važiuoti, taip liu, arba užsakys paslaugą pas tave, reiškia, kad tu tą ar tą kokį nors produktų liniją išvystytum ir panašiai. Tai, tokias aš mačiau kiek aplinkui ir kad skatintų tą investuotoją, tai yra labai, kad čia skatinti tiesiog būti, kad žinotų, kad yra tokie dalykai, va čia ir tie žmonės dirba ten ir ten ir ten, tai tas ir skatins, kad žinotų tiesiog, kad aplinkui, kad čia dirba žmonės toj vietoj. O kaip tą pasiekti, nu, tai čia ne mano sritis, bet nu, kaip tas, jo, bet tas skatintų, kad žinotų, kad mes dirbam. Tai. Dėkuoju už atsakymus ir turime dar vieną klausimą. Iš tikrųjų turime du klausimus, bet matau Mariaus Malakausko klausimą, galbūt galėtumėt patikslinti jį, kol atsakinės į kitą klausimą. Ir Roko klausimas jums tikriausiai paprastai. Fermentinių biokūro elementų stabilumas yra gana žemas,
Kokius sprendimus taikote siekiant prailginti jų ilgamžiškumą? Jo, aš perskaičiu tą klausimą. Nu, o kas čia taip teigia? Pirmiausia, kad stabilumas yra žemas. Gerai, jeigu biokūro elementas būtų stabilumas žemas, yra pareina iš kelių vietų. Lygiai taip, kad kaip kolega labai gražiai aiškino, yra daug dalykų, dėl ko išyra tie saulės elementai ir panašiai. Tai pas mus kol kas gali būti. Tai pirmas fermentas nudūsta, taip pasakykime, ne, bet tai yra žinoma, ta prasme, fermentas dirba kažkurį laiką. Ir jeigu tai yra implantuotas daiktas, o ypač jeigu biojutiklis ir biokūro elementas, jisai tikimasi, kad dirbs tam tikrą laiką. Bet jeigu, kaip sakė, yra tokie keli dalykai, kaip aš sakiau, pažiūrėjau, su deguonės yra problema, ne, fermento elektrodas gali, sakykim, sukti tokį galios tankį, bet jis nepašeriamas pakankamai substratą. Kas vyksta? Jisai miršta, bet srovės tankis tas pats. Ne? Ir vat ties to metu, kai jau praeina pakankamai didelis laikas, tada jau pradeda riboti pats būtent jau kad nudusęs elektrodas. Ne? Kiti dalykai, kurie dar gali atsirasti, reiškia tas aplipimas visokiais kūnų, kraujo kūnelės ir taip toliau, tai ir problema ar ne, nes kartais jie stabilizuoja, kartais, nes pro jų tarpelius vis tiek praeina šitie substratai, nes vis tiek tos srovės yra pakankamai žemos dėl tiesiog patekimo substrato. Tai, nu, čia galima būtų, aš net nežinau, nuo kurios vietos pradėti, bet inžinierija, trumpas atsakymas, reiškia, tai yra ir medžiagų inžinierija, ir fermentinė inžinierija, beje, tarp kitko, irgi jo, kokius fermentus naudoja. Nes, pavyzdžiui, lakalis yra ekstralasteliniai fermentai, jie tam ir sukurti, kad grybas išskiria į medienos tą ertmę, kad jisai ligninas kaipa. Tai reiškia, jisai jau sukonstruotas, turi didelis sacharidų sluoksnį, visą kitą, tai jis jau ir taip stabilu, žinai. Žodžiu, aš šiaip tai, jeigu nori, čia kolega Rokas, ar ką, užėkit pas mus, jis kyra, čia vat, viską papasakosim, čia tikrai prašom. Dėkoju už išsamų atsakymą ir ko laukiam daugiau klausimų iš auditorijos. Turiu dar vieną bendrą klausimą abiems. Abiejose prezentacijose kalbėjote apie Lietuvoje būtent atliekamus tyrimus, savo atliekamus tyrimus, bet norėčiau, kad galbūt tiesiog išskirtumėte bendrai, kuo Vilniaus universiteto tyrėjo pasiekimai jūsų srityse yra reikšmingi pasaulyje. Galbūt, kadangi seniau kalbėjo mokslininkas Genevičius, norėtų pradėti. Aš norėčiau pradėti, ne? Nu, gerai, tai, nu, matot, mes buvo mūsų reikšmingi pasaulinėme kontekste, ar ne? Nu, tai kaip ir sakiau, pas mus vat, metodikų kūrimas tokių sluoksnių charakterizavimui. Ir ta vatselif metodika, iš ko sukurta profesorius, tai jau pakankamai paplitusi ir kokiais nuo kokių 2015 metų praktiškai buvo tapus tokia viena pagrindinių metodikų tų plonas sluoksnių saulės baterijų tyrimuose. Taip, dėl būtent leidžianti įvertinti, tarkim, ir judrius tokiai celiai ir nustatyti, tarkim, priežastis, kodėl tas efektyvumas yra būtent toks. Tai yra įvertinti tuos rekombinacinius nuostolius, taip, ir tarkim, judrius ir taip toliau, ar ne? Ir pagal tai spręsti, lyginant celes, kuo viena už kitą geresnė. Kodėl va, taip pagaminus gauname šitaip ir ką mes keičiame, tarkim, gamybos metu, ar ne? Tai va, šitas turbūt, jeigu įsivestume tą žodį celift, ta prasme, internetuose, tai pakankamai nemažai nuorodų tai gautumėt. Nu, kaip moksliniai metodikai, sakykime, taip. O ne įvedus ten kažkokį populiaresnį žodį. Taip, čia kaip mokslinė metodika jūs daug sulauksite. Man kaip mokslinė žurnalistė, žinoma, visada smagu girdėti tokius pasiekimus ir daugiau sužinoti skirtingose srityse. Tai gal estafetą tuomet perduodu mokslininkui Dagiui. Ką jūs išskirtumėte?
Nu, kaip matėt, prezentacijoje mūsų darbai yra instrumentinė šitoje vietoje, tai pavardinkime, ne, su biokatodas. Reiškia, padarėm maksimalią sistemą, vėlgi, čia profesoriaus Olando Meškio fermentas pasižymėjo toksai mažas, kurį mums pavyko taip apversti, kaip reikia. Tai gaunam biokatodą su minimaliais energijos nuostoliais. Turim pačius geriausius bionodus, irgi vėlgi Rolando fermentai, reiškia, kurie stabilus, tik tai pastaruoju metu pakartot, bandom vis, žinai, nes ta partija labai gera gavosi, mes dar jau turim, bet reikia naujos, jo, tai va. Tai apie abiejų pusių, čia geriausias, tai, nu va, ir viskas, jo, čia, kaip sakyti, nu, bet mes nelindom į pavyzdžiui, į tos kondensatorius. Tiesiog pas mus, matot, mūsų skyriui, kol kas mes daugiausia dabar su biojutikliais pastaruoju metu darom, tai tiesiog rankos neprieina, žinai. Bet pavyzdžiui, dabar siuntėm publikaciją, kuri labai įdomi su kolegom švedais, reiškia, yra tas biojutiklis ant tokio žiedinio elektrodo, kuris grinai per indukcinį ryšį, reiškia, gali bevėlių būdų perduoti informaciją, kaip jisai tenai kraujoje dirbo. Tai tik aš nenorėjau pateikti, nes dar mes išsiuntėm redakciją. Taip. Ja. Tai jeigu pakviesit po metų kitų, vėl dar naujų pristatysim, ką čia pridarėm. Tai minite bendradarbiavimą su užsienio mokslininkais ir mokslo institutais. Gal čia mokslininkams ir savaime suprantamas klausimas, bet, pavyzdžiui, bendrai auditorijai, kodėl svarbu yra Lietuvos mokslininkams bendradarbiauti su užsienio mokslo institutais ir užsienio mokslininkais. Irgi norėčiau, kada buvo atsakytumės į savo sričių. Kas pradeda? Gal jūs pradėkite. Nu, žiūrėk, labai esmėnė, kertinis žodis ne užsienio, o pavadinkim kitų mokslininkų. Nu, tai, jeigu mes sėdėtume, pavyzdžiui, Amerikoje, nu, tai ar nereikėtų kalbėti užsienio užtenka Amerikose, ne? Mes Lietuvoje kiek čia, 3 milijonai žmonių, nu, tiesiog tai labai natūralu, kad tu kažkas tai kiekvieno mokslinės rytis yra labai plati. Aš kaip mačiau vieną labai įdomią prezentaciją, kaip doktorantai kinkinėsi disertaciją, tai yra didelis kamuolys žinių ir jisai tik taip patį dantuką, reiškia, ten pastumė reikšmingai, nu, ar nereikšmingai į viršų ir čia yra jau didelis jo pasiekimas, o visa, kas tas kamuolį tą laiko ir kur ten tas dirba, nu, tai yra visas pasaulis. Tai čia žodis ne užsienio, o tiesiog, nu, pasaulio pavadinkim, taip, tai yra tas atsako į klausimą. Kristijonai, gali turėčiau pritarti, kad čia, nu, nėra taip, kad Lietuvoje, nu, kaip, pastovime su tais organiniais sluoksniais dirbame, na, dauguma medžiagų mes gauname, atsime, iš Kauno technologijos universiteto, kurie dirba toj srity, kaip tik va toj organinių saulės elementų arba organinių krūvos pernašos medžiagų, reiškia, sintezei. Tai dauguma tenais ir kadangi tai vietiniai žmonės, jais paprašiau bendrauti. Reikia nuvažiuoti, pasikalbėti, taip. O bendraujant su užsienio, nu, tas irgi yra su užsienio, reiškia, universitetais, bet, nu, visuomet tas bendravimas būna šiek tiek apsunkintas, nu, kiekvienas apsikrovė savo darbais į namais ir, nu, bet taip, kadangi tos rytis yra, kaip čia, žmonių dirbančių identiškoje srityje, Lietuvoje yra, va, ten, labai nedaug, ar ne? Ir gaunasi taip, kad, nu, tuomet ieškai kolegų per pasaulį. To. Tiesiog, nu, kad čia, kadangi mes sėdėm kiekvieną savo pakamai siauroj srity. Ir norint sukurti kažkai, tarkim, ar produktą kažkai galutinį. Nu, nemažai, kaip čia, grupių prie to turėtų prisidėti. Ir tada ieškai tų kolegų. Nu. Tai iš karto klausimas jums dar iš vienos iš klausytojų. Raminta klausia, kokio dydžio pradinių investicijų reiktų įmonei, norint pradėti organinių saulės celių vystymą link komercinio produkto? Aš nežinau, aš gamyklų nestatau. Bet, ta prasme, jeigu atvirai, tai, nu,
Aš neskaičiavau. Įranga iš esmės nėra labai sudėtinga, bet nu, pradiniams tyrimams daug tenai tų milijonų nereiktų. Bet, suprantat, jūs įkištumėt pinigus ir neaišku, ar jie atsipirktų. Ir čia labai dalykas svarbus kažkoks investicijų pritraukimas, ar ne? Ir čia, mano galva, būtų problema didesnį investicijas pritraukti, negu ten rūpintis kokia suma. Mano galva, į sumą ten, bet... Noriu pasakyti, kad tai yra labai rizikinga, taip, ir mano galva, tos, vat mano pristatytos problemos, kurios iki šiol dar yra sprendžiamos, taip, ilgamžiškumas ir efektyvumo didinimas, jos dar yra sprendžiamos, taip, kad čia dar gal anksti šokti į traukinį, aplamai, jeigu taip pat sėdi iš viso kitoj srityje, sugalvoji, at eisiu aš čia. Tu turi įdirbį turėti kažkokį toj srityje, kad suprasti, ką tu darysi, taip. Ir paprastai va, tai ir va, tokios va, kompanijos, ar ne, ir prasideda, tarkim, arba didelė kompanija nuperka kažkokį tai grupę specialistų iš universiteto, arba, tarkim, jau universitetai žmonės patys daro kažkokį startupą ir pabiškį kūrėsi, arba išsivysto, arba jos vėlgi nuperka kažkas. Taip kad čia, nu, galvot, kad aš noriu šitą daryti ir investuoti, nu, aš taip jokio verslo nepradėčiau. Ta prasme, pat sugalvočiau aš dabar į pieno pramonę investuoti. Aš neinvestuočiau, tol, kad aš manyčiau, kad na, aš nesuprantu šitos rinkos. Aš nežinau. Ir nelypčiau ten. Arba, ta prasme, jeigu jau kažkokį naują produktą vystyti, tada žiūrėčiau jau egzistuojančias grupės. Ir galbūt, sakau, perpirkti arba jau egzistuojantį verslas, nu, kol jis dar smulkus yra. Dėkuoju už atsakymą. Ir tada dar iš Pavilo vienas klausimas abiem mokslininkam. Buvo išsakyta mintis, kad dažnai būna, kad universitetai veikia savo, o verslas savo. Ką jūsų manimo būtų galima padaryti, kad kokybiško bendradarbiavimo tarp universiteto ir verslo būtų daugiau, taip pat, kad būtų daugiau bendrų projektų, vystamų technologijų ir panašiai. Reikėtų daugiau finansavimo, viešumo, tinklaveiklos ar panašiai. Galbūt šį kartą mokslininkas Dagys, jeigu pradeda, o vėliau kaip Kristijonai estafetę. Nu, reikia pradėti nuo to, kad šiaip iš tikrųjų, matai, jeigu geroj sutvarkytoj sistemai, visi žino savo vaidmenis. Universitetas žino vaidmenis, verslas žino vaidmenis. Tada, jeigu ir šitoj vietoj, jeigu atsiranda vaidmo, kad valstybė mano, kad reiškia įmonių kažkokių tai high-tech dirba per mažai, o universitetai tinginiauja, tada jie sukuria kažkokią, sako, žiūrėkit, jūs bandykit klijuotis. Ne? Bet čia priklauso valstybė nuo valstybės, kaip yra. Vienose valstybėse ten to per daug, to per mažai ir taip toliau. Dabar, bet jeigu, sakykime, išsikelia toks uždavinys, nu, pavyzdžiui, lietuvočiai, reiškia, kad jo, reikia kažkaip tai bendrauti, ne, tai gerai, pas mus, kaip jaunoji šitoj ekosistemui, trūksta tokių kompetencijų, kurios dabar jau, matau, vystosi, va, TVM'as kažką daro, tokių, kurie jungiančių žmonių, nes nu, mes turim čia ir startuolį ir kažką tai lyg tai pusiau darom, bet aš, žinai, manęs paklausinėja kokią nors ten akcijų struktūrą, dar kažką, žinai, ten kur ten kokį išėjimo ten būdai, nu, nesimoka šitą, ta prasme, ne? Bet kita vertus, nu, tai jeigu mes visi čia šviežiai pradedam tokių, tas studentas, kuris mokinsi, žinai, aš būsiu dabar, toksai, kur reiškia mokslininkas, bet su teisiniu išsilavinimu, pavyzdžiui, patentų rašytojas, ne, ar kažkas tokio. Tai irgi visi turi galvoti, ar jiems čia yra vietos po to dirbti. Tai tas vystysis, tas gerės ir vat, ko labiausiai dabar trūksta, tai vat, tokių jungiančių kompetencijų, pavadinkim, tai pats laikas tą daryti. O dėl priemonių, nu, tai kiek valstybė turi pinigų, tai čia jau, žinai, kiek pinigų įdėsi, tiek tu turėsi tų startuolių, žinai, čia labai paprastai žiūri, labai gali suvesti, ta prasme, o idėja čia tik programą, tai ir kas tą politiką veda ir žiūri, kiek čia ar pakanka, ar nepakanka, ir kaip jos turi vystyti, nes pirmiausia, reikia jiem tada, kai susikūrė tą startuolį, kur pinigus pritraukti, čia būtų jau antras dalykas, su ko šnekėtis, ir tai negali vienam valstybinių programų sėdėti. Tai va, kokios, manau, pagrindinės mintys. Kristijonai, ką jūs norėtumėt pridurti? Nelabai šiek tiek norėčiau pridurti, bet
Mano galva, vat, būtent tų aukštų technologijų verslo Lietuvoje nėra tiek daug, iš tikrųjų. Nu. Ir čia yra pagrindinė problema. Taip kad, nu, kaip bendradarbiauti, nu, kaip ir sakiau, nu, ta prasme, ar Maximos grupė, ar ten senų grupė, jie nelės į kažką tai to, ko jie neišmano, ar ne? Ir vat, kadangi verslų realiai tokių, nu dabar pradėjo elektronika irgi vat, Lietuvoje po biškelį gal judėti, tai vat, gal ir įsivystys kažkokios tai naujos stambesnės įmonės, kurios bus linkusios bendradarbiavimą, kurioms bus įdomu, galbūt naujų produktų paieška, ne? Naujų gamybos būdų, ir čia galėtų su universitetais bendradarbiauti, bet kol kas tų įmonių nėra daug. Aš tai norėčiau pridur, kad vat, palinkėti neįsikasti šitų rodiklių, žinai, vat, kiek patentų parašė, nu ką tas patentas supranti, nu tai jeigu to reikia priršraibinti patentų, nu dvi dienas ir patentas, jeigu nori, žinai, tausime, arba kiek tu startuolių, arba dar kažkokius tos įsikabina į tos rodiklius, žinai, mažai ar pas mus tų verslo mokslo ar daug, nu, kaip matuojam, pinigų, apyvartom ar dar kažką, žinai, ir tas po to, ir jie nusprendžia, kuo matuojam, ir tada įsikabina į tai, žinai, taip, manau, reikia rodiklių, padarysim rodiklius, nu. Jo, reikia patentų, be problemų, hebra, dabar asmenu, patentą parašyti lengviau nei straipsnį, tiesą sakant, dabar, žinai, tik tai pinigus sumokėkit, reiškia, kas ten, žinai, ir va, čia nereikėtų to žiūrėti, žinai, arba bent jau permastyti tos rodiklius, kas sako, kad Lietuvoje per mažai kažko ar per daug, kokie tikrai tie kriterijai yra. Tai mano, jau kadangi diskusija eina šiek tiek į pabaigą, jūsų vat, šitą mintį apie bendradarbiavimą tarp verslo, universitetų ir panašiai, kaip manot, ar, pavyzdžiui, mokslo populiarinimas galėtų prie to prisidėti? Nes čia jau kalbėjom apie mokslą, kalbėjom apie verslą, kalbėjom apie finansavimą ir taip toliau, bet vat, mokslo populiarinimas nebuvo paliesta. Kaip manot, ar padėtų ir verslininkams daugiau sužinoti ne tik visuomenėje apie tai, kas vyksta mokslo pasaulyje. Tai gal, Kristijonai, norisi pradėkime ir tada nu, Marius. Gerai, mano galva, tas pagrindinis mokslo populiarinimo, iš tikrųjų, ką jis man padeda, tai truputėlį matomumą padgerina, taip studentų tarpe. Mes galbūt pritraukiam žmonių daugiau jaunų iš šias rytis. Tai aš šitą pagrindę matau. O žinot, tas verslas, na, mano galva, tai viskas ateity. Tas vystysis, galbūt kaip tik iš tų studentų, kurie ateis. Taip kad čia toks, aplamai švietimas yra toks ilgalaikis žaidimas. Nu, tu dabar kažką investavai, daug dieve gražų po 10 metų gausi, ar ne? Taip kad čia, nu, viešinimas, nu, jis gerai, ta prasme, žmonės susipažįsta, ar ne, jie tiesiog gal susidomės ir ateis. O ar verslui tai naudinga? Nu, jeigu jie domis, tai naudinga. Nu. Bet aš nežinau, kiek jų domis. Aš tai manau, kad va, dabar šioj vietoj, kur mes esam su, vadinkim, Lietuvos plėtra, aš tai uždėčiau didesnį akcentą mokslo populiarinimo. Vat neveltui norėjau įdėti ir ką mes dar šiandien dėl to, kad pasigirt norisi, bet tiesiog, vat, iš tikrųjų, aš matau, va, užeina ir ekskursijų ir, kad nors, žinai, pamato, sako, kur jūs buvo, žinai, tai iš tikrųjų, vat dabar, vat šiuo metu būtų, vat, labai neblogas tas pajudėjimas biškį tą populiarinimų vietą. Čia ne tik dėl verslo, bet ir tokio, kaip vadinkim, Lietuvos prekinio ženklo. Čia mūsų direktorius Gintaro Valinčiaus, man labai patinka mintis, jis kalba apie Lietuvos prekinio ženklo, mokslo prekinio ženklo statymą, darymą, kaip nori pasakyti, reiškia. Ir čia būtų vietoj laiku. Ir iš lietuvių pusės, iš verslininkų pusės, va, tikrai galima tu pasistumėti. Aš taip manau. Aš jau labai tikiuosi, kad šioje srityje pasistumėsime kaip mokslo žurnalistė, nes tikrai matau kiekvieną kartą, kad yra daugybė sferų, kurioje turime ko pasigirti ir netgi siaurose sferose ir mokslinėje metodikoje, mokslinėse pasiekimuose ir taip toliau. Ir gal tada norėčiau po paskutinį klausimą užduoti labai geras klausimas iš Mariaus atėjo. Artimiausiai jūsų užsibrėžti tikslai, galbūt pradėkime nuo Kristijono ir tada Marius gal papildys. Nu, nežinau, aš kažkokių toli siekiančių tikslų neturiu. Fundamentinis mokslas yra toli siekiančių. Nu, fundamentika. Aišku, norisi, kad, tarkim, kad tas rytis, kurioje tu dirbi, ne, jinai iššautų ir būtų kažkokie to principus sukurti prietaisai, ne,
Tačiau nu, nereikia užmiršti, kad tas rytis, kurioje, va, tarkim, organinių puslaidininkių sferoje dirbant, jinai konkuruoja pastovi su kitom sritim. O dabar perovskitai iššovė. Ir iš tikrųjų tom organiniam va, saulės sėnėm jom sunku konkuruoti. Aišku, perovskitai irgi turi savo problemų, ar ne? Bet jį pas jos starto pozicija buvo žymiai geresnė. Ne? Nu, jinai vėlyvesnė, bet labai aukštai iššovė iš karto. Ir staigi. Tai va, tu dirbi ir neaišku, ar tas rytis tavo nueis, ar teks tiesiog susivinioti daiktus ir eiti kitur. Ta prasme, kažkokia gretutinė sritį. Tai, nu, tolimesni planai, nu, darysim, ką darėm, nu, stumsim toliau, ką darom, nu. Gal bus kitų minčių, gal kažkaip kitą prieimą, pagaliau tie organiniai sluoksniai gal bus išspręstos tos degradacinės problemos, pabiškios sprendžiamos, taip, tačiau atsiranda vis įmantresnių tų pačių organinių medžiagų inkapsuliavimui. Tačiau jos darosi brangios, praktiškai tos medžiagos, kurios naudojamos uždaryti tavo sluoksnį, kad jis nedegraduotų, būna brangesnės už tavo patį sluoksnį. Nes tos medžiagos, kurios nepraleidžia deguonies, pavyzdžiui, yra itin brangios. Bet tai rodo, kad nu, judama postumė jaučiami. Tiesiog kitos rytis gali ateiti ir nu, kažkoks kitas požiūris. Taip kad nu, tolimesnių planų, nu ką, daryt ką darėjai, tęsti. Žygiuot toliau. Nu. Nu, pas mane labai, galima atsakyti, žemiškos pusės ir aukštų materijų pusės. Žemiškos, tai žinau, taip. Taip, man maketą padaryti, užprogramuoti analizatorių, žinai, tai viską pas mane sudėliuoti, ne tik pas mane, mūsų komanda. Pas mus šiuo metu berods per skyrių 6 projektai vykdami, tai čia jeigu labai konkrečiai atsako. Dabar globaliau, jeigu apie biokūro kalbėti, ne, mes galvotume eiti į bet aš nežinau, kiek aš galiu kalbėti čia, nes jautri informacija, bet vadinkim taip taškiniai, tokie siūstuvai, aš nekalbėsiu, kaip juos padaryti, nes čia jautru, žinai, ir kaip ten galėtų kūras ir jutiklis, ko mažesniai ten, pavadinkim, nano struktūrai veikti, žinai, kaip grupė. Ir šiaip noriu pasinaudoti progos, darbų tai patiek. Jeigu čia klausytų yra studentų, kurie ieško praktikos ar ką, mano kontaktus turit, žiūrėkit, tikrai surasim daug geros įdomios veiklos. Jo. Na, tai tokia gražia nata apie ateities planus. Noriu padėkoti abiems mokslininkams už labai įdomus pranešimus ir atsakymus, kurie buvo ne tik apie mokslą, bet ir apie verslą ir mokslo populiarinimą. Aš bent jau daug sužinojau, tikiuosi ir visi klausytojai daug sužinojo. Ir Vilniaus universiteto vardu noriu padėkoti visiems dalyviams už klausimus ir labai kviečiu dalyvauti kitose inovacijų klubo renginiuose, o kokios būtų diskusijos ir kokie renginiai galite sužinoti iš naujienlaiškio, kurio nuorodą, kaip minėjau pradžioje, gavote kartu su renginio nuorodą ir taip pat sekite Vilniaus universitetą Facebook'e ir LinkedIn'e. Ačiū jums labai ir gražios dienos. Ačiū labai už progą. Ačiū jums. Iki. Viso labo.